Mažeikių Žiburėlio mokyklos antrokai susitikime su Seimo pirmininke Viktorija Čmilyte Nilsen klausinėjo apie įstatymų priėmimą ir laimėjimų šachmatų turnyruose. Labai žingeidus vaikai, daug klausimų turintis, besidomintis Seimu, šiaip viskuo, ką čia mato, tai džiaugiuosi tiesiog, kad tokie mūsų vaikai, tokia jaunoji karta ir na, tikrai žvelgia į ateitį su optimizmu. Ekskursiją Seime ir Lietuvos kariuomenės Gedimino štabo batalione moksleiviai laimėjo sukūrę filmuką. Jame dalyvavo pilietiškumo viktorinoje. Tuoj teisingą atsakymą pažiūrėkime, ar jis teisingas. Teisingai! Mokytoja labai daug prisidėjo, vaikai taip pat, nes buvo tyloje ir leido mums repetuotis, repeticijų buvo daug. Aš jau daug kartų vedžiau laidas, tik tai... Šiais metais bent jau pirmą kartą buvau tokį didelį darbą atlikęs. O ar užaugęs planuoji toliau vesti laidas ir būti laidų vedėjų? Nu, neplanuoju, bet labiausiai tai norėčiau būti žurnalistu. Pradinių klasių mokytoja Daliutė Vadeikienė sako, kad vaikus mokyti pilietiškumo nuo mažų dienų labai svarbu. Apie gerų darbų svarbą jį mokiniams ne tik pasakoja, bet įrodo pavyzdžius. Jeigu tu pats darai tuos gerus darbus, jeigu pats esi pilietiškas, tai aš manau, kad ir vaikams tai tiesiog atsispindi jų ir akelėse, ir širdelėse. Mes visą laiką, kai kažkam kažkas nesiseka, kviečiame pagalbą. Taip, o kokia ta pagalba? Padedame draugams. Mokinių pilietiškumas ugdomas padedant tiems, kurie turi mažiau, sako mokytoja. Ukrainiečių moksleiviams Mažeikių mokiniai aukoja drabužių, dalyjasi mokyklinėmis priemonėmis. Mokosi pas mus ukrainiečiai ir jie džiaugiasi. Rengiam būtent prieš kalėdas, rengiam tokią va, pilietišką akciją, kad padėkim, paremkim. Galbūt jiems yra sunkiau, vis dėlto jie yra svetimoje šalyje, tai nėra jų namai, bet mes tiesiog norime būti draugais. Žiburėlio antrokų mokytoja sako, vaikai pamokose skaito eiles žemaitiškai, taip stengiamasi išsaugoti žemaičių tarmę, kurią kalba vis mažiau žmonių. Reporterė Domantė Slavinskaitė, Vilnius.